Sveiki visi, tai dirbtuvėse toliau turime Kawasaki ZX6R. Motociklas. Taip, tai apie ką mes čia? Tai Kawasaki ZX6R 2000 metų. Tai motociklas matęs gyvenimo, kaip matosi pagal randus, kaip sakoma, ugninis visas. Tai šitas motociklas turi keletą problemų. Pirmoji ir turbūt, nežinau, dažniausia, viena iš dažnesnių, yra blogas vairo guolis. Tai tą dalyką mes trumpai ir aiškiai suremontuosime va taip. Tada yra problemų su išmetimu. Parpia kažkur tai prie kelnių visas tas reikalas. Tai mums reikės nusimti išmetimo kolektorius, pasižiūrėt, ar ten nėra įtrūkęs. Jeigu ten viskas tvarkoja, tai galbūt tada pakeisime tik tai tarpinės, jeigu jos vėlgi blogos kažkokios, tai. Bet, sakykim, čia taip nelabai dėkingai ta visa situacija su tuo išmetimu, kadangi čia atsijungia galinė dūda, va čia, ir toliau visas yra vientisas iki pat priekio. Kadangi čia yra ne Z750, tai vietos šitą motociklį dirbti yra kur kas mažiau. Ir mums teks nusimti radiatorių, tai tuo pačiu pakeisime ir aušinimo skystį, kadangi nusimti radiatorius neišleidus skysčio būtų labai sudėtinga. Na ir taip pat reikia padaryti siurbimo sklendžių sinchronizaciją šitam motociklui. Ir ką jam dar reikia padaryti? Patiems grandinę, tepalus pakeisti ir karbiuratorius sužiūrėti. Nusirenkam viską, ką galime. Tai yra priekinį ratą, sparną, šoninės plasmasės. Ką čia dar mums reikia nusimti? Šitą rėmelį nusimsim, kad jis mums netrukdytų prieit prie vairo guolio. Na ir žodžiu, dirbam. Įsirengėm motociklą, beveik plikas. Pasiruošėm tuoj vat, pasižiūrėsim, kaip tas vairo guolis. O, kaip sunkiai sukasi. Jo, na gerai, tai tą dalyką mes keisim. Pasileidam aušinimo skystį, visas čia raudonas, matomai šviežias supiltas. Ir tada nekeisim, tiesiog dapilsim tiek, kiek jo trūksta, nes jo tikrai trūko, bent jau bakelėje, tai 100% išsiplėtimo. Tada ką mes dar radom? Radom dar, kad viena šakė verkia smėliu ir tepalais. Tai mes tą dalyką padarysim. Dabar kas liečia duslintuvą. Tai va tas va, pirmas cilindras yra kiauras. Ir sakydamas kiauras, aš turiu menį šitas va, šita vieta. Šita va vieta va yra kiaura. Šita detalė nelabai laikosi. Ne tai, kad nelabai laikosi, bet čia jinai nutrūkus ties tą vietą, kur yra suvirinta. Kodėl taip atsitikė, aš nežinau. Bet problema šita yra išsprendžiama. Iš kito galo mes ją tiesiog užvirinsim. Ir apšlifuosim, apšveisim, aplyginsim, kad būtų gražu dailu. Ir tvarkingai kaip nekiaura. Taip, ką mums čia dar reikia padaryti? Išsivarvinti tepalus. Dabar ko gero mes tada taip ir padarysim. Išsivarvinsim, tiksliau paliksim varvietos tepalus. Ir trauksim tada vairo guolį pasižiūrėti, kaip jisai tenais atrodo. Daug duobių bus, nedaug duobių. Nes panašu, kad žinokit, šiaip iš tikrųjų netgi keista. 2000 metai nei vieno užbuvusio varžto viskas atsisuko. Tuo tarpu Aprilia yra kur kas jaunesnė
Ir visus, kiek sakau, visi ir prirūdyja, aprūdyja, prasisuka, neatsisuka ir taip toliau, ir taip toliau. Nu gerai, čia, aišku, neesminis daikto gerumo sprendžiantis dalykas, bet vienas iš jų tai tikrai. Tai išsikrapščius vyro guolį, paaiškėjo, kad šitie guoliai jau buvo kisti. Viršutinio guolio būklė yra ideali. Tai mes jo, kaip sakoma, ir neliesim. O apatinis, va, yra išdilęs. Jau čia tų ratukų nėra, išsaugoti jo, aišku, nepavyko. Pasižiūrėkit, kokios duobės. Dryžiai kokie susidarė, reiškia, ir sukant vairais į tuos dryžiukus stringa. Ir nenori laisvai sukinėtis. Tai va, tai žodžiu, apatinį guolį keisim naujų. Kol išsivarvės tepalai, viskas jau bus garantuotai padaryta. Bet dar mums likė yra amortizatorių. Vieną ribokšlį pakeist, kadangi tikrai žinau, kad turiu vieną. Ir nu, nereikia komplektą užsakinėti, tai šiuo atveju keisim tik tai vieną. Ir kas toliau? Toliau lieka duslintuvas. O su šituo, kaip jis vadinasi, duslintuvu, tai turime man štai tokį vat bėdą. Kaip sakoma, va čia vat tas duslintuvas. Pridedam lempą ir matom, oi, ir matom, kaip lempa šviečia pro tarpelį. Vienas toks vat liktai, daugiau liktai nėra šviečiančių pro tarpelį. Berods tik vienas, na tai žodžiu, mes jį, kaip sakoma, suvirinsim. Ir sukimšim atgal, čia daugiau nelabai yra ką daryti, iš tikrųjų apvirint, apšveist, aplygint, kad būtų gražu, švaru ir tvarkinga. Iš vidaus tą vat reikalą, visą tą įtrūkimą, kur buvo biški padarėm skylę, kad nebūtų mažesnė negu buvo iš prieš mums pradedant visus darbus. Na ir dabar nešamės, kaip sakom, prie motociklo, dedam į vietą. Galima bus jau atgal sudėti radiatorių, supilti aušinimo skystį, tepalus variklio reikia irgi nepamiršti. Nu ką, būnu ir aš kartais, kaip čia pasakyt, balonas visiškas. Bet susikau veržlės, reiškia, ir vat trys kelnės užsisuko, ne kelnės, o vamžiai, o vienam trūksta. Dėžutė liktai viską dėjau į vietą ir niekaip nerandu. Tai jau kokie 15 minučių ieško, bet suradau. Tai dabar žiūrėkit, kur jos dingia. Matot? Va, ten giliai. Viena, o ir antra įstrigus. 15 minučių ieškau. Ir pasidarė visas šitas reikalas, susidėjo, susirinko į vietą. Tik tai žiūriu, kad va šita žarna kažkaip kabo labai virš duslintuvo, tai ją reikia pratemti arba
padėti toj vietoj, kur jinai turi gulėti. O jinai turi gulėti ten iš viršaus. O jinai iš čia kažkur tai turi išėti, o tai vat, reiškia ir pralysti tą pusę. Tai žodžiu, kadangi jinai stoja netoj vietoj, mes ją tada perkišim per ten, kur jinai turi išlysti. Kliuvo šitas, kad baladojasi, tai šitą irgi reikės prikabinti bent jau kokiu užtrauktuku, kad netirptų į duslintuvą įsirėmus. Nu ir čia šiaip viskas lygtai susidėjo, reiškia, čia visos to žarnelės, viskas kaip ir savo vietoje, bent jau taip, kaip turėtų būti pagal instrukcijas visas sudėliotos. Tai mes tada toliau einam prie amortizatoriaus, susiradau vieną riebokšlį, visiškai naujas. Turėtų tikti, kadangi labai storas vamzdis, tai matavau net kem 6, tai tas riebokšlis irgi turėtų būti kem 6, nežinau tik, ar riebokšlis storis bus pakankamas, kad jis man čia tilpų. Gatavas yra amortizatorius, ką mes radome viduj, o riebokšlis yra nu, pilnas kažkokios košės viduje, aš nežinau, taip jisai turi būti. Košės kažkokių siūlų reiškia ir dar vėl nežino ko, už tai tikėtina jis ir bėgo. Amortizatoriui tepalo nutraukų labai nedaug, matyt, to riebokšlio bėgimo buvo pati pradžia, taip sakykime. Tai labai pasisekė, kadangi vieną turėjau. Tai dabar tada smeigiam viską į vietą ir galim bus pastatyti ant ratų šitą balvoną ir tada bus galima perėti prie kitų darbų, tokių kaip žarnelio uždėti į vietą, aušinimo skystį, oro filtrą, karbiratorių sinchronizaciją reikia padaryti. Na žodžiu, yra dar čia ką veikti. Kam įdomu, tai būtent šitam motociklui Kawasaki rekomenduoja keisti variklio tepalą kas 6000 km arba kas 6 mėnesius. Taigi dažnokai. Prasėrdėm visą čia vat, viršutinę dalį motociklo, sėdinės, bakus, filtrus oro ir panašiai. Prisijungėm savo išorinį kūro baką, kurį labai sėkmingai išpildo mūsų ištikimai tarnaujantis Coca-Cola's butelis. Dabar kaip ir daryti reiktų sinchronizaciją, supylėm jau aušinimo skystį. Dar tiesa nusileisiu iš motociklą nuo šito vat ožio, kadangi reikia, kad jis atsistotų šonu, sueitų oras visas į vieną pusę. Dar liko pasijungt vat prieš pečių dėžutę prie visų šitų reikaliukų žarnelių. Ir bus galima pabandyti padaryti, nu ne pabandyti, o tiesiog paimti ir padaryti sinchronizaciją. Šitą motociklo ties sinchronizacija darosi be oro filtro, kadangi kitų atveju nėra prieimo prie sinchronizacinių varžtelių, kurie randasi ten kažkur tai viduje, va tai, va, reguliuojasi. Ai, ne. Čia varžteliai. Nu va, žioplys. Tai reikia tada prisijungti žarnelės, uždėti oro filtrą ir tada padaryti sinchronizaciją jau su pilnai prijungtų oro filtru, kad na, nesikeistų uždėjus oro filtrą. Variklis dar visai šaltas, bet čia turim visai liūdnus skaičiukus. Vapšė. Tai rodo, kad trečias cilindras traukia mažai arba kažkur traukia pro šoną. Užlenksim žarnelę. Žiūrėkim, ar kas nors pasikeičia. Taip, ogi jisai keuras. Na gerai, reikia tada
prieš kažką tai darant toliau, reiškia, užsikimšti tą žarnelę, pasižiūrėti, ką daryti su tavo štau, kad ten jisai nekvailiotų. Gerai, tai bet kokia atveju sinchronizacija nėra labai prasta, iš tikrųjų, o tą žarnelę užspaudus beveik išsilygina. Biškį gal šiek tiek reiktų pakoreguoti, tai turėtų visai gražiai dirbti tas variklis. Tai šiek tiek pataisysim ir tuoj pasižiūrėsim, kaip išeina. Pavyko, sinchronizacija įvykusi ir vykusi, viskas kuo puikiausiai veikia, į gazą reaguoja, taip kaip turi būti, žodžiu, ledas, biškiai kažkur dar parpė, tiksliau ne biškiai, o va čia va, parpė tas duslintuvas biškiai, nu, bet ką darysiu, originalus, nelabai yra iš kur rinktis, kaip dirba, taip dirba. Sakys paremontuotas, padarėm karbiuratorių sinchronizaciją, lyg tai viskas kuo puikiausiai pavyko ir karbiuratorių valyti nereikės, tačiau tai parodys tik tai laikas, na bent jau sakym, šią minutę man neatrodė, kad reikėtų tai daryti. Patempėm grandinę, reikia įkišti tą špilkę vadinamą, kokie jinai bebūtų, ir uždengti dangtelį. Irgi koks jisai bebūtų. Na va, dabar jau tikrai viskas. Tai amortizatorius irgi vienas parestauruotas, duslintuvas irgi, kaip sakoma, nebepokšė ir nešvilpė pro kraštus. Taigi, ką brangiai, su šiuo motociklu tiek. Jeigu turit klausimų, rašykit komentarą apačioj. Spauskit tą subscribe juostelę. Jeigu dar nesate paspaudę, skambinkit varpeliu, kuris yra šalia, kad nepraleist naujų video. Taip pat mus galite susirasti Instagram'e, taigi ačiū visiems žiūrėjusiems, visi važiuokim saugiai ir iki.